Kėdainiuose labai gražiai arena. Malonu, kad tokios rungtynės gavosi, mums tokių reikėjo, tikrai grafikas įtemptas ir laukia dvigubą savaitę. Labai smagu, kad kai kuriems žaidėjams, kurios per pastaras kelias savaitės susikaupė truputį minučių, gavosi pažaisti mažiau, palsėti ir labai smagu už jaunimą, kuris tikrai šiandien davė gerus rezultatus ir tikrai, atsiprašau, padėjo komandai. Ir sakau, daug kas šiandien pavyko ir einam ruoštis darų safakai. Deivisas buvo išėjęs kaip sutvarkinti gal reikalų ar taškų prisipirkti? Ne, jo, jis taip kažkaip irgi norėjom truputį jį pataupyti, bet gavosi, kad tikrai, žinot, vienas iš tų rungtynių, kada vis laiką atsiranda tinkamoj vietoj ir tie kamoliai sukrenta jam ir iš pokrepšio labai daug įmetė, taip kad labai jau tokios lengvos rungtynės jam. Jankūnas išėjo su skausmais. Jo, Jankūnas vėl tik kažką pasitempė ir reikia laukti ir žiūrėti, kas bus rytoj. Įspūdžiai neblogi iš tikrųjų. Po ilgos pertraukos dirbant asistentų ir dabar pavaduojant vyriausią trenerį, mačiau savo komandos akise norą laimėti, ugnelę ir kovą. Aišku, prieš tokią komandą laimėti yra labai sunku, bet nors patenkino žaidėjų norą, žaidėjų atsidavimas ir, kaip matau pagal statistiką, laimėtas ketvirtas kėlinys. Kitą kartą laimėsim gal du kėlinius. Pačiam tas debiutas? Šiaip su Žalgiriu ne pirmas debiutas čia mano, Nevėžio pareigose kaip pavaduojančio vyr trenerį pirmas, taip kad kažkiek buvo neramu, bet stengiausi, gal susitvarkiau, tikiuosi. Prie Žalgirį, kaip pasakyt, greičiausiai tai reiškia pralaimėjimą, bet galbūt kažkokias užduotis manės, ar kuo mažiau, ar... Ne, nu kaip, bandėm, iš tikrųjų bandėm paprastinti tą žaidimą, tiek polime, tiek gynyboj. Gynyboj bandėm visokius variantus įvel Žalgirį į tam tikras gynybos schemas, aišku, tas nepavyko, gal šiek tiek išmušė juos iš vėžių, bet didesnė problema matau mūsų polime. Susidūrėm su agresyvė gynyba, su Eurolygos komandos gynyba, kas ir pasimatė metimus, pavyzdžiui, metėm tritaškius iš 22. Nors prieš varžybas akcentavau, kad vyrai bus agresyviai gynyba, nebandykit, nemėginkit pramušt tritaškiais, bandykim žaist ir apačioj kažkiek tai. Bet vis tiek vyrai labai rodė didelį norą laimėti ir va tame gal. Šiaip visi skaičiai vienodi. Lentą gal tik tai pralošėm keliais kamuoliais, metimus prametėm, va kaip sakiau. Bet šiaip žaidimas padžiugina.